šiuo metu daugelis ieško patikimo alternatyvaus šildymo šaltinio kietajam kurui. Mes pristatome vieną iš populiariausių būdų – tai šildymą dujomis. Dujinio šildymo privalumai. Pirmas būtų palyginimas, kad nereikės ruošti kieto kuro naujam sezonui, nereikės kas pusvalandį vaikščioti į katilinę, nereikės suodintis išnešant pelenus, plus turėsite daugiau laiko savo bei savo šeimą. Kodėl dar verta rinktis dujų tiekimo sistemą? Daugelis šeimų negali pasinaudoti dujinio šildymo privalumais, nes ne visoje Lietuvos teritorijoje yra išplėtotas gamtinių dujų vamzdynas. Čia į pagalbą ateina Saurido sukurtas produktas – dujų tiekimo sistema su skystintomis naftos dujomis balionuose, kuri nepertraukiamai išmaitina dujomis dujinį katilą. Tai yra GSM sistema, kuri praneša tiek klientui, tiek Saurido specialistui, kad kai baigėsi dujos, tada specialistai operatyviai pakeičia iš tuščių balionų į pilnus. Ir vėlgi taipogi klientas gauna žinutę, kad dujų balionai yra pakeisti, todėl visiškai nereikia rūpintis. Džiaugiuosi įsirengęs dujinio šildymo sistemą, kuri maksimaliai automatizuota ir nereikalauja didelių eksploatacinių sąnaudų. Šildo mūsų namus, kada patys to norime. Dujinis katilas reguliuoja šilumos gamybos procesą. Pasibaigus dujoms, išsiunčiamos SMS žinutės klientui ir UAB Saurida įmonės darbuotojams. Užtikrinamas nenutrūkstamas dujų tiekimo procesas. Ištuštėjusius balionus pakeičiame pilnais, todėl nebereikia gaišti laiko pastoviam dujų likučio tikrinimui. Klientas gauna SMS žinutę, kad dujų balionai pakeisti. Kol neturėjome dujų tiekimo sistemos, tarnaudavau papildydamas katilą malkomis, rūpindavaus kuro atsargų ruošimu bei sandėliavimu. Tai atimdavo labai daug sveikatos ir laiko. Reikėdavau dažnai vaikščioti į katilinę, kaupti pelenus ir galvoti, kur juos dėti. Dabar tai praeitis. Aš nebetarnauju katiliniai. Galiu daugiau laiko skirti savo šeimai. Džiaugiuosi įsirengęs dujų tiekimo sistemą.